šiandien Lenkijos užsienio reikalų ministras Sikorskis pareiškė, kad Lenkija yra pasiruošusi naujam atnaujinimui, atsidarymui santykiuose su Lietuva. Jūs kažkada sakėt, kad reiktų padaryti pauzę tose klausimuose, kur nėra sutarimo, ar nepasikeitė jūsų nuomonė, ir ar ta pauzė nepaveiks abiejų valstybių santykių ir kitose srityse. Ačiū. Jūs suformulavote klausimą netinai. Pasiūlymas, kiek žinau, iš užsienio reikalų ministro atėjo su labai daug sąlygų Lietuvai. Ir čia norėčiau iš karto atsakyti. Komentarų nebus. Aš nekomentuoju atskirų Lietuvos politikų pasisakymų, nekomentuosiu ir Lenkijos politikų pasisakymų. Ačiū. Prašau, Lietuvos televizija, panoramelė, tai vykite. Jūs ką tik pareiškėt kritiką mokesčių inspekcijai. Ar nemanot, kad atsakomybę turėtų prisimti jos vadovas konkrečiai? Taip tiesmukiškai turbūt dar neformuluočiau, būtent todėl, kad VMI formaliai rėmėsi vyriausybės nutarimu, kuris apėmė tik tai valstybės tarnautojus ir neapėmė politikų lygmens. Tai lygiai formaliai buvo galima prisidengti tokių dokumentų, bet turiu galvoje, kad įstatymas liečia visus Lietuvos piliečius ir visi Lietuvos piliečiai turi tie, kurie kelia nutarimu, kad galėjo praturtėti neteisėtai. Jų sąrašai buvo sudaryti, tame tarpe politikų, bet paskui kažkaip buvo labai greitai susiaudinti. Tai aš tai kalbu tam, kad profilaktiškai valstybės mokesčių inspekcija pradėtų dirbti drąsiau, atviriau ir plačiau matytų įstatymų nustatomas gairės, o ne tik tai remtųsi vyriausybės nutarimais. Ačiū, prašau tave atvykti. Tai vietinių žinios, Kristina Lekmadė, jūs pati kalbate apie būsimus rinkimus ir jums iš tiesų nuo rudens teks dirbti su nauja vyriausybė. Tai tokiu atveju, kokius reikalavimus kelsite naujiems ministrams ir ar tiesa, kad darbo partijos, ar pavyzdžiui, paties ponaus pasako matyti vyriausybėje, jūs nesate linkusi? Na, pirmiausia, kokia bus vyriausybė, apspręs Lietuvos žmonės. Todėl kreipiuosi Lietuvos žmonės, kad jie rinktų atsakingai ir nepasitikėtų tuščiais pažadais. Nes tokiems pažadams nėra nei pinigų, nei galimybių. O tik tuomet, kai matysiu rinkėjų sprendimą, tai yra, kai matysime konkrečiai išrinktus žmonės, pasinaudosiu visomis įstatymo numatomomis galiomis, kurios yra dalinai ribotos, prieš darydamą sprendimą, kokie ministrai galėtų dirbti vyriausybėje. Taigi, tai bus ir Lietuvos piliečių valia. Tai bus politinių partijų valia, tai bus ir mano valia tiek, kiek numato įstatymą. Ačiū, prašau, Lietuvos. Lietuvos ryto televizija, Edgaras Kiškis, prezidentė, ar palaiko atominę elektrinę projektą ir ar atominę elektrinę Lietuvai naudinga statyti? Aš palaikau pačią mintį ir pačią idėją, kad Lietuva turėtų išlikti mišrios energetikos šalimi, tada tarp ir atominės energetikos. Šalimi. Konkrečiai, koks bus galutinis projektas, niekas dar nežino, nes tai yra tik pačio projekto pradžia. Galutinis projektas matysis 14 metų pabaigoje 15 metais. Vėkios abejonės, tiek, kiek tai man bus lemta, stebėsiu procesą, kad tai būtų skaidrus, kiek įmanoma projektas ir naudingas ne tik Lietuvos visam regionui. Čia norėčiau pažymėti, kad atominis projektas, toks, koks jis yra dabar, koks jis dar būtų, yra galimas tik kaip regioninis. Viena ir Lietuva jis yra per didelis. Jis tiesiog mums yra neįkandamas kasimas. Taigi ir Kitači, ir visi investuotojai į šį projektą žiūri kaip į regioninį. Jisai tikrai naudingas šalims, nes artimiausių metų, o tai reiškia 10-20 metų laikotarpyje, jokios alternatyvos energetikos šaltiniai negalės konkuruoti nei pigumų, nei išvarumų su atominė energetika. Tokioms valstybėms kaip Baltijos šalys ir mūsų regionas turėti ir gyventi tik iš alternatyvių atsinaujinančių energetikos šaltinių yra labai brangi prabanga. Yra finansų 20-30 metų. Kol kas pakaitalo atominė energetikai gali ir ieško kitos šalys, kurios jau gali leisti tokią prabangą ir turi lėšų. Netgi tos šalys, kurios buvo ir mėgino politiškai uždaryti, kaip Vokietija ir kitos, vis tik tai daro ir nutempia tą laiką ilgesniam laikotarpiu arba grįžta atgal. Taigi tikrai Lietuvai būtų naudinga, bet Lietuva turi kartu su savo partnerėmis kaimynėmis
stebėti, kad projektas būtų skaidrus, naudingas ir atsiperkantis. Ačiū, prašau, įsijungti. Labas, Valerija. Prezidente, jūs užsiminėt apie siekius politizuoti teisėsaugos institucijas. Savo meninio pranešime, kaip pavyzdį, pateikėt kovą dėl FNDT ir nutikino, kad esą, tai yra įprastas įrankis politiniams sąskaitoms suvesti arba savo ramybę užtikrinti. Iš tiesų, kaip jūs manot, ko siekia konservatoriai? Ar apsaugot, kad nebūtų atskleistos snoro bankroto aplinkybės, kur figūruoja Artūro Zuokienės šeimos narių pavardės? Ar iš tiesų, kaip teigiama, tai buvo visgi jūsų spaudimas, kad ponas Gailius atidžiau pasidomėtų tam tikro vadinamojo oligarcho pono Mockaus įmonėmis, ir, na, kuris irgi nevarėjo konservatorius, ir tai buvo toks. Dėl to kilo nuomonė. Jeigu jūs prašote konkrečiai dėl FNDT istorijos, tai galiu tik tiek pasakyti, kad visa istorija tokių institucijų, kurios yra prie vykdomosios valdžios, pavaldžios atskirai ministerijai arba atskirai ministrui. Dažniausiai likimai baigėsi blogai dėl to, kad atėjusi valdančioji dauguma mėgina pasikeisti vadovus, kurie vykdytų konkrečiai valdančiosios daugumos nurodymus. Tai yra tikrintų opozicijos finansuojamus ir draugus, o pozicijos įmonių netikrintų. Taigi yra didelė dalimi naudojami kaip instrumentai valdančiosios daugumos. Bet čia konkrečiai ėjo kalba apie tai, kas nutekino informaciją apie snorą, kas kainavo Lietuvai ir kainuos visiems Lietuvos žmonėms ir mūsų biudžetui didelius pinigus. Tai čia ėjo kalba ir tai aš sakau labai gerai. Visoms teisėsaugos institucijoms esu pasakysiu, niekam išimčių nedaryt, jeigu yra arba įtarimas, arba daromas nusikaltimas, visi turi būti tikrinami ir turi atsakyti. Taigi čia visiškai nesvarbu, kam kas tikrino ir ką darė. Jeigu įtarimai yra, kad informacija yra nutekinta, tie žmonės turi būti tikrinami. O kaip iš jūsų patarėjai bando atsakyti? Įtaka prezidentė ir prezidento patarėjai daro tik tokią, kad reikalauja iš visų teisėsaugos institucijų dirbti greitai ir rodyti rezultatą. Ir nieko daugiau. Mes negalime iškis, jei aš ir mano patarėjai, į patį procesą, į detales. Ir teisėsaugos darbas. Bet reikalauti greičio rezultatų mes galime. Taip darbą. Ačiū, prezidente, prašau. Labas, Andrius Mankažinas. Prezidente, kai kurie politikai skundėsi, kad jūs savo tyrimus krovėte ponia Jauskienė politinį kapitalą. Sakykite, ar nesigailit, kad jos neatleido tą kartą, kad patį pirmąjį teisėjų tarybą siūlė tai daryti? Galiu tik pakartoti tą patį, kad tą kartą sakiau, kad tai buvo pasiūlymas neadekvatus atliktam į pono Jauskienės veiksmą. Taigi niekada netoleruosiu, jeigu teisėsauga bus neobjektyvi ir dins tik savo mundurą, jeigu kas netyčia užteškė vieną ar kitą lašę. Tai šito savo nesitikė niekas niekada. Ačiū, prezidente, Delfi naujienų portalas Eglė Samoškaitė. Pasirodė viešumoje žinių, kad jūsų patarėjas užsienio politikos klausimais gali tapti ambasadoriumi ir norėjau paklausti, nuo kada tikimasi, kad jis jau nebedirbs jūsų komandoje, kas jį pakeis. Ir na, per visą jūsų kadenciją jūsų patarėjų tik mažėjo, o ne daugėjo. Norėjau pasiklausti, ar nedidės komanda, nes kartais gali tikti, nes jie tokio minėjų su Europos Sąjungos daugiau. Iš tiesų tiek premjero kancleris, vyriausybės kancleris, tiek mano patarėjas yra profesionalūs diplomatai. Ateina rotacijos laikas, kas trijų metų diplomatai rotuojami tarp Lietuvos ir užsienio. Taigi rudenį, kai ateis ir vadinamieji sutikimai iš kitų valstybių agremanai, šie du diplomatai bus rotuojami. Kol kas nenumatau ir neplanuoju konkrečiai padidėjimo, bet toks padidėjimas, ypač užsienio politikos grupėje, bus tikrai, kai pradėsime pirmininkauti Europos Sąjungoje. Tikrai reikės daugiau žmonių ir jie bus laikinai greičiausiai pirmininkai arba iš užsienio reikalų ministerijos arba iš to rezervo, kurį užsienio reikalų ministerija yra parengusi pirmininkavimo laikotarpiu. Tiesiog iš jo mes rinksime dar galbūt porą žmonių. Bet tai bus tikrai sugrįžtas su Europos Sąjungos pirmininkavimu. Ačiū, prašau. Taip, tai žinias, Andrius Zimbolaitis. Norėjau pasiteirauti, Europos parlamento delegacija išreiškė tokias abejones, kad nebuvo visai tinkamai išnaudojamos arba paskirstamos lėšos Ignalinos atominės elektrinės uždarymui. Kaip jūs galvojate, ar viskas atliekama tinkamai ir ar čia vienos Lietuvos, na, sakykime, atsakingumas ar Europos Sąjunga turėtų prisidėti? Ačiū. Jau esu minėjusi, kad klausimas nėra toks paprastas, tuo labiau, kad dalyviai
uždaromas, projektų dalyvių uždaromas kaip Zelinos atominė, buvo trys. Tai buvo Europos rekonstrukcijos bankas, kuris koordinavo projektus, tai buvo Europos komisija, tai buvo Lietuvos be abejo institucijos. Ir jau dar buvusios vyriausybės, dar 7-8 metais buvo konstatacija, kad projektai vėluoja beveik 2-3 metus. Įsigilinus atėjęs naujai vyriausybei, buvo atrasta ir daugiau piktnaudžiavimo elementų ir mes patys kritikavome, žinau, kad vyriausybės atstovai ir energetikos ministerija keitė vadovus, daug pasisakymų buvo viešoje erdvėje kritiškų, be jos abejonės ši informacija pasiekė ir Briuselį ir Europos parlamentą. Tuo labiau žinome, kad ruošiamas dėlybom dėl finansinės perspektyvos, kur yra viena iš eilučių mums svarbių, tai finansavimas to uždarimo proceso. Ir be jokios abejonės yra du labai blogi faktoriai toms dėlybos. Tai pirma, kad Lietuva iki šiol ir atrodo, kad paskaičiavimai sako, kad negebės panaudoti apie 250 milijonų eurų. Šios finansinės perspektyvos, o prašome vėl dėlkartą, tai pakertame savo derybinės pozicijas ir be jokios abejonės ginčiai su įmonėmis, nepasitenkinimas, vėlavimas projektų, tai taip pat įtakos ir silpnins mūsų derybinės pozicijas.